Jurgita sako, kad neturi paaiškinimo tokiems įvykiams kaip pavyzdžiui. Sakiau, niekada negyvensiu kaime, gyvenu. Ir taip toliau, čia paskui apie sūnų užduotą klausimą. Bet jis jau tos kitas. Aš geriau galbūt atsakysiu turbūt į tą klausimą, kad kodėl mes nuo ko žegnojamės, ja, nuo ko nenorim, priešinamės, tai ateina į mūsų gyvenimą. Žinokit, draugai, esminis atsakymas yra toksai. Mūsų visuomenė suformavo, gerai, okei, bando formuoti totaliai zombiais ir robotais. Kodėl? Nu, taip lengviau valdyti. Taip prasideda nuo mažens. Pasakyk, kur buvai, su kuo draugauji, kur dabar, ką dabar darai, anu rašyk žinutę, kur esi, anu atiduok telefoną, a parodyk, su kuo susirašinėjai, o su kuo Facebook'e sėdi, anu greit 8 namo, o kodėl tu kėmė, o ką darėjai, viską papasakok mamai. Tai yra, sėdėk, klausyk, išmokė lėraštį, ten, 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 nenori, ne, daryk tu, ne, o kodėl, net išauksi, sužinosi, formavimas tas, kodėl. Ir mes iš esmės pradedam patys save blokuoti augimui, vystymuisi. Čia matyt, šiandien tokia dienos tema, ne, vystymasis. Ir kai man ateina idėja, o aš, nu, tiesiog kol kas aš ten šventai teikiu, kad visos idėjos ir norai ateina nuo kažkur aukščiau. Nes tai, ką aš sugalvoju, tai yra neįmanoma sugalvoti. Tai yra, ką aš darau, tai kokiu būdu, kur čia tą pasiimti. Aš nieko to neperskaitau, bet kažkaip va taip suprantu. Tai idėjos, vizijos, kaip ir pas visus didžiausius išradėjus, jie ten kas sapnodavo, kas mitidodavo, įvairių dalykų. Aš sakau, tai yra Dievo noras. Ir neįgyvendinti savo norų yra, manau, nuodėmė. Be abejo, norai gali būti kenkinti žmonėms, kitiems, nu ir man net gali būti, ne, aš galiu pirkti alkoholį, gerti, nu, tiesiog kenkiu. Yra norai kūrintis mane ir gerinantis žmonių kitų gyvenimą. Ir gyvenimas kaime, Jurgitai, tarkim, buvo augimo laiptukas į priekį, ir tai jautė. Nes Jurgita nenori dar milijoną dalykų, bet kažkodėl nesako, nenori gyventi Marse, nenori gyventi Zimbabvėje, nenori gyventi dar kažkur, kažkodėl nesako, nėra to sąrašo milijoninio, kur, ko jis nenori, bet tai gavo, tai jis kaime sakė, niekada negyvens. Kodėl atėjo ta idėja? Kodėl būtent ten niekada? Būti niekada neištikėsiu iš tokio vyro. Oi, niekada nedarysiu verslo. Oi, niekada nedirbsiu samdomą darbą. Gi nesakėt, niekada nebūsiu laivo kapitonas, nebūsiu lakūnų, nebūsiu kosmonautų, kaip jūs nesakėt. A va čia užkabino. Kodėl? Tai kad jums su gyvenime tai teks praeiti, kad išaugti kaip asmenybei, patirti kažką. Ir čia yra ta mistika, kodėl mums per tai veda. Nu, čia jau kitas dalykas. Bet principas toksai, kad mes priešinamės augimui. Kodėl? Nes mūsų visą laiką trukdė. Sėdėk, nesimuistik, nedaryk, neįsišok, būk į visi, mus blokavo. Ir mes taip išmokom, kad mums tai tapo gyvenimo norma, gyvenimo vertybė. Ir sakykit, kas iš jūsų, jeigu dabar keis kas mėnesį darbą, kas 2 mėnesius būtą, ir kiekvieną susitikėjimą su draugais, artimais, su šeima, kalbės vis kitą temą, ką jūs išgirsit? Jūs išgirsit, kad jums negerai kažkas? Kas tu yra? Ko tu neramus, ko tu čia šokinėjai, ko tu čia įsimaivai, sėdėk, normaliai gyveno, kas tu atsitiko, tu negalima pasitikėti, bla, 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 bla. O gyvenimas tai jūsų, draugai, jūsų asmeniškai gyvenimas, jis jums priklauso daugiau niekam. Daugiau nieko nepriklauso, absoliučiai niekam. Todėl, Jurgita, bazė, čia yra bazė. Bazė, pamatas, kodėl. Nežinau, kodėl taip sakau, nu, galima ras gairių, kodėl mes susiformavom save tokius, kad nebenorim augti. Aš tai kyvai žiemą to ant kitų žmonių, tiesiog 100%.